turi pilną įžvalgų, pilną pamokymą ir jinai pasakoja apie tave. Tai yra tavo laiškas mums ir tavo būdas prabilti mūsų gyvenimus. Tai buvo daug kalbėta, daug buvo išsakyta ir galbūt ne viskas ir buvo aktualu, arba labai daug aktualių dalykų ir daug iškilo. Aš noriu melstis už kiekvieną, kuris čia yra. Skirtingos dvasinės kelionės, skirtingos patirtis, skirtingi džiaugsmai ir vargai, nuoskaudos skirtingos, įsivaizdavimai ir lūkesčiai labai skirtingi mūsų. Bet kažkodėl mes esame čia, Dieve. Kažkodėl tu suvedei mus ir atvedei mus į šią vietą. Aš noriu, kad tu padėtum kiekvienam iš čia esančiam. Dar geriau tave pažinti. Kad toj dvasinėje kelionėje, Dieve, apsaugok nuo tų klyskelių, nuo tų paklydimų, nuo tų klaidingų kelio ženklų, Dieve, kurie yra pilni mūsų kelyje. Aš prašau, Dieve, kad tu padėtum mums geriau pažinti tave, kad mes įdėkim mūsų širdis tą norą, Dieve, ieškoti tavęs, vaikščioti tavo keliais. Aš prašau, Dieve, atleisk už mūsų susireikšminimus. Kada mes galvojam, kad esam pasaulio dievai arba savo gyvenimo dievai, arba esame taip tiek nusivylę, kad nieko negalim pasitikėti, netgi savim. Aš noriu prašyti Dievą, kad netgi tokiamis akimirkomis, kada mes pasimetam, stovim kryžkelį ir nežinom, kaip pasirinkti, kad Dieve, tu mūsų neapleistum, kad tu vestum, kad mes išgirstume tavo balsą, paraginimus į tavo širdį, kad mes išmoktume su tavimi bendrauti maldoje per tavo žodį, per Bibliją. Aš noriu melstis Dievą, kad tu palaimintum kiekvieną, kuris čia yra. Būk mūsų paguoda, būk mūsų viltis ir padėk Dieve mums nesustoti. Prašau to per Jėzų Kristų. Amen.